Ačiū gerbiamą posėdžio pirmininkę. Iš tiesų, aš palengvindamas darbą ir pats sutikau, kad nesudaryti komisijos, bet nesutinku su generalinės prokurorės kreipimus ir generalinės prokurorės norų, nes tai yra absoliučiai politinė byla, tai yra absoliučiai politinis susidorojimas ir tai yra akivaizdu, kas vyksta dabar pasaulyje ir tarptautiniai bendruomenė, jeigu matote. Tai aš prašyčiau, jeigu galima, aš paleisiu video, kurį didžioji dalis kai kurių Seimo narių jau matėte, tai bus va. Garsu, jeigu galima. Nagi. Čia yra tikrais faktais paremtas filmas. Ką jūs darote? Tai yra būtent Izraelio pareigūnai įsiveržė į Gazos ruožą ir tai persekioja Gazos ruože gyvenančius žmonės. Tai bando susidoroti ir ko pasekoje yra nužudoma visa šeima. Tai apie tai aš ir kalbu, apie brutalius elgesius Izraelio pareigūnų Gazos ruože. Mes tokiam gyvenime šiandieną gyvenime. Ar jūs norėtumėt, kad jūsų šeima ir jūsų vaikai taip pat būtų sunaikinami, sušaudomi ir nužudomi? Jeigu jūs abejojate apie politinės bylos perspektyvas. Nusitaikyti. Prašau, juk žadėjote. Maldauju, nedarykite to. Ir grįžkite į 41 metus. Prašau. Ugnis, jūs žadėjote, ne? Far. Ką tik buvo sušaudyta visa Gazos ruože esanti šeima. Štai mes matome, kaip Izraelio prezidento, premjero Benjamino Netanjahu nurodymais liepiama susidoroti su Gazos ruože esančiais žmonėmis. Sprogdinami, šaudomi, persekiojami, kankinami, vaikai uždaromi, vaikai atimami nuo tėvų ir šiandieną jie gali daryti, ką nori. Ir tai atrodo jums normalu 21 amžiui? Ar mes galime tarptautiniai bendruomeniai leisti ir toleruoti Benjamino Netanjahu veiksmus pasaulyje? Manau, kad ne. Pasižiūrėkite, kaip jie elgiasi su kitais tautybės žmonėmis. Numesta bombų per šį laikotarpį į Gazos ruožą praktiškai prilygsta 3 atominiam bombom. O šį čia garsas yra prastai matyti su garsu, nežinau kaip čia gavosi. O čia mes kalbame apie dvigubus standartus. Tai yra Raseiniai, savivaldos rinkimai, 23 metai, dalyvauja vėlgi konservatorių partijos narys, tai buvęs Raseinių meras Bautronis. Ką jisai susirinkimo metu pasako gyventojams? Tie, kurie nebalsuos už konservatorių partiją, už mane užkasiu žydų kapinėse. Jūs galvojate, kad buvo pradėta baudžiamoji byla? Jūs galvojate, kad buvo pradėtas ikiteisminis tyrimas? Jūs galvojate, kad nors viena policijos institucija arba ikiteisminio tyrimo pareigūnai kreipėsi į policijos pareigūnus, kad tai vyktų? Deja, ne. Ir tai ne kažkitas kalba, o kalba būtent konservatorių seniūnas. Čiagi dar vienas iš tokių pavyzdžių. Kad žmonės skirsto į rūšis, rases ir taip toliau, kartais mane tas dirgina. Nors iš tikrųjų žmonės yra rūšis, porūšiai ir taip toliau. Žydas yra vienas iš porūšių. Faina Kuklianski, kuris sakė, kad Žemaitaitis išžaidinėja, nes vadina žydais porūšiais. Net teismo metu prieš 2 savaitės jinai brutaliai melavo. Nežinau, ar tai yra gerai kalbėti labai atvirai, bet aš jums pasakysiu. Pasakykit. Labai atvirai. Kad žydai nekenčia lietuvių daugiau negu lietuviai žydų. Tai klausimas yra, ką aš dabar šiandieną tokio esu pasakęs ir dėl ko esu persekiojamas. Faina Kuklianski pasakė, kad Lietuvos žydai nekenčia lietuvių labiau negu kad lietuviai žydų. Tai mes šiandieną matome politinį susidorojimą su manim. Kęstutis Masiulis, profesorius, konservatorių partijos lyderis, dalyvaudamas Lietuvo naujoji diena, jisai visas žydų moteris išvadina prostitutėmis. Ir jūs galvojat, kad buvo pradėtas ikiteisminis tyrimas? Ne, mėlyjei mano, nepradėta, nes jis konservatorius. Nes konservatoriams viskas yra galima. Ir būtent byla pradėta prieš mane, būtent vadovėm. Arūnas Valinskas, dalyvaudamas 15 minučių laidoje, jisai pasiūlo pradėti šaudyti Lenkus, pradedant po vieną Lenką nuo Valdemaro Tomaševskio. Šiandien byla nagrinėjama žmogaus teisių teisme. Ir Jonas Mekas. Paklausykite, ką Jonas Mekas kalba apie Palestiną, kalba apie Palestino žmonės. I live in Palestine. I live in a beautiful house. I love my house. Tai yra iškiliausias mūsų meno žmogus, kuriam atidarytas muziejus. Mes jį šlovinam ir gerbėm. Ir ne bet kas kitas, o būtent prie konservatorių vyriausybės tam žmogui buvo suteikti visi, kaip sakant, tetarambai.
kuris aiškiai pasako, kad Izraelis naikina Palestiną, Izraelis naikina Gazos ruože esančius žmonės, jis aiškiai pasako, kad užimamos okupuojamos teritorijos. He said to me, would you sell me your house? I said, why should I sell my house? I like my house. It's a beautiful house. Why should I sell my house? So the nice Israeli soldier said, it's very nice that you like your house. So we had some tea. We had some tea. And Israeli soldier said goodbye and she went, and I am still in my beautiful house. No, no, no! Father! I don't like these fairy tales! I don't like these fairy tales! It's not true! Not true! No, no, no. No, my child. This is just a fairy tale. This is just a fairy tale. This is just a fairy tale. I don't like these fairy tales! Kas norite, galite rasti jo visą vertimą ir visą papasakome būtent apie palestiniečių gyvenimą. Apsaugokim vaikus, tarptautinė organizacija išleido didžiausią metinį pranešimą, virš 600 lapų knyga, kurioje buvo apklausinėjami, kaip jaučiasi Gazos ruožo vaikai, palestiniečių vaikai, kada jie atskiriami nuo vaikų. Jie šlapinasi lovas, jie dėjo į mokyklą, jie yra persekiojami. Ir šiandieną, čia visi sėdėdami, jūs toleruojate vykdomą genocidą Gazos ruože. Šiandieną kiekvienas opozicionierius arba tas žmogus, kuris aiškina apie žmogaus teisų gynimą, jis visiškai jam yra giliai vienoda, kokia yra žmogaus teisų šiandien Gazos ruože. Mes visi rūpinamės Sakartvelu, mes visi rūpinamės šiandieną Ukrainai, bet ne vienas mes nepagebam sugalvoti, kas vyksta šiandieną Palestinoje, Gazos ruože. Mėlyjei mano, šiandieną Izraelis Benjaminas Netanjahu, ne veltui aš pasakiau, tai dar vienas gyvulys be Putino yra Benjaminas Netanjahu, kuris brutaliai savo veiksmais žudo Gazos ruožę žmonės. 44 834 nužudyti žmonės. Iš jų virš 20 000 yra nužudyta vaikų. Jūs šiandieną matot, kad tai yra ne politinė byla? Aš akivaizdžiau matau, kad tai yra kaip politinė byla. Tarptautinis baudžiamasis teisingumo teismas prieš 2 savaitės išdavė tarptautinį arešto orderį. Ir būtent išdavė arešto orderį dėl to, ką Remigijus Žemaitaitis praėjusiais metais gegužės 9 dieną ir pasakė. Aš aiškiai pasakiau, kad Benjaminas Netanjahu ir visi kiti, kurie prisiema šiandien sprendimus įsiverždami į Gazos ruožą ir žudydami nekaltus žmonės, griaudami civilinius objektus, griaudami ligoninės, mokyklas ir kitas institucijas, jie tiesiog įvykdo genocidą. Aš savo pasisakymę pasakiau, kad tai yra holokaustas. Gerbimieji mano, praėjusią savaitę Izraelio krašto apsaugos ministras, duodamas interviu pasaulio žiniasklaidom priemonėm, ką jisai konstatavo. Šiandieną Izraelis būtent vykdo masinės žudynės. Ne Žemaitaitis pasakė, o pasakė būtent Izraelio krašto apsaugos buvęs ministras. Jisai pasakė, kad tai yra genocidas. Mėlyjei mano, pagal tarptautinį išaiškinimą ir plačiąją prasme, holokaustas ir yra viena iš genocido formų. Holokaustas yra šiandieną suprantama kaip plačiąją savoką. Tai aišku, tai yra priskirta žydų tautai. Bet be žydų tautai holokaustas yra priskirtas ir stalinistiniam represiniam priemonėm, Ganos žudynėm ir kitiem genocido atvejams. Ir mes šiandieną kalbam apie nepolitinę bylą. Nemėlėjai, aš nebijau stoti prieš teismą. Nemėlėjai, aš nebijau stoti prieš prokurorą. Nebijau aš stoti prieš Fainą Kuklianskį, kuri brutaliai melavo, duodama parodymus ir liudijimus teisme. Klausimas yra tik tais kitas. Ar mes šiandieną čia visi Seimo nariai suprantame, iki kokio lygio mes toliau važiuosime? Ar mes kiekvieną šičia stovėdamas ir balsuodamas už mano neliečiamybę, mes toliau leisime, kad šitą neapykantą ir šitas klausimas būtų keliamas? Neapykantą kelia tik tais kai kurie asmenys, kurie nori savo asmeninės naudos. Ir dar kartą pakartosiu. Ne Žemaitaitis pasakė, kad žydas yra vienas iš porūšių, o tai pasakė Faina Kuklianskį, kur yra žydų bendruomenės pirmininkė. Ne Žemaitaitis pasakė, kad Lietuvo žydai nekenčia lietuvių labiau negu kad lietuviai žydų. Niekada lietuvių tauta neturėjo konfrontacijos, niekada lietuvių tauta nebuvo susipykusi su žydų tauta. Žemaitaitis niekada gyvenime nesu įžeidęs nei vieno žydų tautybės žmogaus
Įskyrus kalbėjau apie tos, kurie buvo NKVDistai ir KGBistai. Tai yra tie asmenys, kurie prisidėjo tiesiogiai prie mūsų tautos žudimo, trėmimo ir kankinimo. Nebuvo vien žydai. Tame tarpe tarp KGBistų, NKVDistų buvo begalė daug ir kitų tautybės žmonių. Bet kadangi ponia iškėlė šitą klausimą, teko pasiknaisyti po istorinius šaltinius. Taip, Žemaitaitis padarė vieną klaidą dėl Kaniūkų gyvenvietės žudynių. Taip, aš tą pripažinau, taip, aš atsiprašiau, bet ką ir pasakė profesorius, tekstas ir visa informacija surinta būtent ir kalba apie šitą dalyką. Įskyrus buvo klaida pavadinimas. Tai, mėlėjai mano, pagalvokime iš esmės šiandien, kokią mes turim visuomenę, kokią mes turim valstybę ir kokią ateitį mes turėsim. Šiandieną tai yra lakmuso popierėlis Remigijus Žemaitaitis. Rytoj būsite sekantis kažkuris tai kitas asmuo. Ir tai būtent prasidėjo prie konservatorių. Dar kartą paminėsiu. Algis Greitai, kuris konservatorių partijos narys, kuris pasiūlė tie, kurie klausosi arba žiūrite rusiškas televiziją arba rusišką muziką, reikėtų juos sušaudyti. Klausimas sako, ar prie vaikų, ar pirma atims vaikus. Pirmoji daly matėme, kaip Izraelio pareigūnai sušaudo palestiniečių Gazos ruože šeimai. Jų kas nors klausė, koks jų tikėjimas, ar jų kas nors klausė, kokį neapykantą ar pyktį turi Izraelio tautai? Ne, jo neklausė, jos tiesiog gimė ir sušaudė. Šiandieną mes turim tokių fašistuojančių politikų, fašistuojančių konservatorių partijos gretose, kurie leidžia savo tokius dalykus kalbėti. Ir dar kartą paminėsiu. 3 konservatorių elito partijos žiedai kalba iš to jūris. Algis Greitai, kuris pasiūlė sušaudyti visus, kas klausėsi rusiškos muzikos arba televizijos. Kęstutis Masiulis, kuris iš ko neveikė visas moteris žydės išvadindamas prostitutėmis laidoje. Raseinių buvęs meras ir seniūnas pasako, užkasim visus tas, kas nebalsuos už konservatorius. Ir tai yra jums normalu? Man tai bent jau tai yra nenormalu.